Tai čia tokia gera trasa. Jo, jo. A kodėl tu be šalmo? Ai, nežinau. Pagalvojau, nereikia. Davai. Patraukia dabar? Jo, jo. Hey guys, thank you. Oho, pero yo es un chef. Nu, negalėjau tu numušti, žinai. Bet čia kontroleriai atsikrato, jaučiu gerai. Hi guys. Good, say this. Thank you. Alan? Geras.